Šiandien ypatinga diena. Šiandien Juriuko gimtadienis. Ir išsiruošiau į artimiausią miestelį. Nupirksiu tortą. Jisai saldumynų mėgėjas yra didelis. Temperatūra va tokia. Bet geriausia yra kur kondicionierius sėdėti. Šiaip žemiai vėsu, kadangi daug medžių, vėjelis, to karščio nesijaučia. Ir šiandien Jurius atvažiuos su traukiniu ir aš jį pasitiksiu. Šuniukai liko namie laukt. Aišku, buvo šiek tiek nelaimingi, kad aš juos ten uždariau. Bus pasitempę, bet mes čia greitai turbūt prasisuksim ir parlėksim atgal. Laukiam gimtadienio. Jau toj turėtų pasirodyti, jau pasirodė traukinukas. Su gimimo diena, su gimimo diena, atvažiuoja gimtadienis. Laukiau pusę valandos, ne pusę valandos, valandą. Per anksti atvažiavau, kaip visada. Atvažiuoja gimtadienis. Happy birthday, rock the night, party till the sunrise, close bright. Happy birthday, feel the beat, all the joy keeps spinning on repeat. Happy birthday, screaming loud, standing right here, you make us proud. Happy birthday, all night long, this is your own victorious song. Happy birthday, rock the night, party till the sunrise, close bright. Happy birthday, feel the beat, all the joy keeps spinning on repeat. Happy birthday, screaming loud, standing right here, you make us proud. Happy birthday, all night long, this is your own victorious song. Su gimimo diena, su gimimo diena, su gimimo, su gimimo, su gimimo diena. Abudu pavargę. Nusidirbę, einam pas kaimynų. Šiandien atsinešėm jau didelių morkų, nupirkau vakar, kai Juriuką pasitikau traukinių stoty, nupirkau didelės morkas, nešam kaimynam pavaišinti. Mažius laksto. Kur princesė yra? Einam, širdelė, einam. Einam pas kaimynų, kaip kvepia šienas. Mums kažkaip viskas taip sekas kaip aklom vištom grūdas. Tiesiog, čia buvo svajonė mano vėl šieną pavaikščioti. Paprastą šieną, ne po tos rulius, kurie ir suruliuota, tiesiog šieną. Užuosti žolės kvapą. Gal reikia tiesiog labai norėti ir viskas išsipildys. Na, ką mūsų kaimynai, jie išeina kažkur tai. Neišeikit, mes atnešim morkų. Nemato, jie pamatys, gal atbėgs jau, turėtų jau ne pirmą kartą, va vienas sustoja. O, juk jau ne pirmą kartą nešam.
Ir kopūstą nešim, ir morkų nešiau, tik tai tokių mažyčių, tokių neturėjau. Dabar jau atnešam galingų, visiems po vieną. Nu, kaiminėliai, ateikit. Juhu. Ant ko iš ten nuoja? Ai, išsigando, kad pamiršom jį. Ar jisai irgi morkos nori? Ateina gražuoliai, mano kaimynai. Ateina. Vyruks prisėdo nuramint Brendį supavydėjo. Pradėjo stipriai loti. To aš paimsiu visiems po morką. Bus visiems po morką. Ateina kaimynai. Ateikit, mes morkų jums atnešėm. Brendis pavydė, girdi mano balsą ir pavydė. Nu, supranta jau turbūt veršiukai. Čia tokia, mes nusprendėm, kad jie yra paaugliai. Paaugliukai. 4 paaugliukai. Jau, bet jau turėtų suprasti, kad jau mes esam draugai. Mes jų blogo tikrai nelinkim. Voi, kokia skani morka. Oi, tu savo vienus kąsnius išspjovuk. Tuoj duosiu ir jum. Kur tos kitos morkos? Kur tos kitos morkos? Viena morka ir dar viena. Dabar bežinosiu, katras čia gavo, katras negavo. Tu tikrai negavai, man atrodo. Imk. Va. Oi, kaip patinka morkos. Atvešiu dar. Būtinai atvešiu dar. Jėzau, mažiau iškrito tavo. Brolis atėmė iš tavęs. O, taip. Mažiukai visada buvo nuskriausti. Nu, mes dar atvešim. Iš per mažai gal atvežiau visiems po vieną. Nieko, nupirksiu daugiau. Nu, viskas. Šiandien jau beveik užbaigėm namelį. Pavadinom savo namelį Senučiuku, nes spalva tokia senučiuko, ąžuolo spalva. Pavadinom. Nu, ir žodžiu, labai pavargę esam. Jau net ir bendraut sunku. Selė ir Juriukas jau pavargęs. Vakar gimtadienį šventėm. Toks ir šventimas ten buvo. Abudu pavargę. Na. Tai tiek žinių iš žemės.